treningus nešioti. Jo, mano mėgstamiausias. Man tai tokie, žinai, nelabai patinka. O aš tau patinku? Kitas. Žinai, kodėl? Na, Nes tu nepaklausi, kodėl. nu. Kodėl? Tu čia prieš mane rankų nekeliok. Pirmas dalykas. Tu mažai uždirbi, mano penkiems vaikams būtų mažai. O antras dalykas, tu man nepatinki. Kitas. Kaip 5 vaikų? Iškitavau tą vyrą vien todėl, kad jis mažai uždirba. Ir jis mano 5 vaikų tikrai neišlaikytų. Nu, jie visai nieko, bet labai nagau. Na, 5 vaikus, kaip jie uždirba? Kaip mergikė, ką? Žodelė. Nieko. Nu, ko darė? Žygdėšai. O čia dar ką? Ne, bet įmenu. Kolega, darytų? Gal sušoks ko? Ne! O kaip yra ir estumai? Ir va tokie. Dabar Pablo eilė. Kaži, ar jis sugebės gauti valią? Aš susitvarkysiu per kelias sekundės. Pablo, 22 metai. Yra ispanas, italas, bet mėgsta spaghečius. Sakosi, kad jam patinka liestas merginos. Labas. Kaip malonu. Koks vardas? Pablo. Valė. Iš kur toks egzotiškas vardas? Iš Tokijo. Ne. Čia bus iš Italija? Ar Ispanija? Italijos. Mama, kaip? Tai kuo domitės gyvenime? Pinigai. Ir šeima. Pinigai. Kiek turite vaikų? Vaikų dar neturiu. Bet planuoju. Planuoju, o jeigu būtų svetimi? Tai priimčiau be abejo. Kiek uždirbi per mėnesį? Aš per mėnesį apie 7 štukas. O sakyk, aš tau patinku sėskis, mungelių sėskis. Na, tu žinai visai nieko. A kiek tu uždirbi? Aš auginu 5 vaikus, aš nieko neuždirbu, aš ant makaronų. Gaunu socialinės pašalpos makaronų. Tu nevaryk ant makaronų, mano mėgstamiausias maistas. Tavo spagėčiai. O tu čia žvengi. Aš geriau moku žinoti. Tai žinai, aš tada turiu nustebinti. Na, Žinai, ką aš pasakysiu? taip. Aš esu iš kaimo. O, mano mėgstamiausias mergykė. O tau patinka merginis su riestumais? Šiapai patinka. Patinka? Aš tau turiu vieną klausimuką. Aha. Tavo sudinė labai riesta. Nu, tai tik mano skonis. O tu laižai? Ne. Kas laimėjo šiame Europos lenktynės? Kokias? Ferrari. Pasižiūrėk į mano akis. Žydras kaip dėjo. Kitas. Nenėdėlį nuo akių. Dusk. Kitas. Kodėl? Nepasportavęs. Sportavau? Ne. Vakar. 3 minutės. Ką tu dar nori iš manęs? Kitas. Mėlynas akis. Kitas. Spagėčius valgiau. Aš iškitavau jį vien todėl, kad jo akis žydros. Man tokios nepatinka. Aš bet buvo nieko, vien todėl, kad jis uždirba daug pinigų. Štai kodėl. Va, viskas. Ta merga kažkokia durnelė, vien tik pinigai. Papai, blėt. Nahai. Pinigai. Jau 5 vaikai, kai aš išpratėjau. Šibliamba, reikėjo atsikratyti tokia. Bet. O, hebra grįžo, nu, tu ilgai užtruko. Daug, 5. Nu, papasakok kaip merga. Merga, žinokit, visai nieko. Bet kad aš iš jūsų daugiausiai uždirba. Nu, tai tu tikrai. Dabar Antonijų eilė. Kaži,
Ar jis sugebėtų suvaldyti aikštingąją valią? Aš ją suvaldysiu ir tau tai paganysiu. Antonijų, 23 metai. Italas. Mėgsta dulkinti. Yra įžymus. Ir turi grupę. Labas, mergytė. Labas. Gyvena. Aš Jūs kaimietė? Tai žinoma, iš kur patinka kaimėti. Taip. O, ypač atsapalų. Aš kur tu žinai, kad su apvalumais aš... O koks tavo vardas, bendriau? Markuškė. Markuškė? Tai. Aš esu Markuškė. Ką gali padaryti? Tavo pravardė tokia? O kokia tavo? Aš esu Valė. Klaskai. Valė. Garsiau šnekėt, nes aš negirdžiu. Ką tu darai gyvenime? Aš melžiu karves, laukiu kitą mėnesį, kol atveš kruopas. Na, kai... O kiek uždirbys? Na, muzikantas. Daug dirbu su gitara. Tai, nu, per mėnesį po 7 pavarom. Bet po 2 mėnesius suvarom 12 000. O, tai gan daug uždirbi? Panašiai. Jo. O tu trūkumų turi? Ne. Neturi trūkumų esi ne žmogus tada. Gal. Todėl, kad žmonės tobuli nėra tobulų. A ne? O ne. Pinigine. Koks reperis, klausyk, čia kaip škotų sijonas. Nelis gerna. O kas apačia? Nelis man. Ko čia? Kitas tavo vado. Ai! Na? Dievas, akiša kitas. Jo šortai kaip škoto. Kažkokį italą vaidinti bando dar reperį. O triusikai kokie pilki. Na kada italai pilkus triusikus nešioja, tik juodi arba balti. Ir be kojinių dar. O žemas tai kaip pidarastas. Dar ant galo šitinę parodė. O dieve. Žodžiu, su tokiam vištom, reikia jom tikrai kiaušinių dėti pas kaimyną mano. Tėti pasidėjęs daug kiaušinių, su savo 5 vaikais, tegalai indulkit. Kam viską. Viskas. Kiek, 18 eurų prasinėsiu, ne? Ne vieną. Nu, spasta, kažkokia mergikė. Nu, gerai, ar jis aš ir pamatys? Nu, gerai. Pinigus tai jam. Jo. Davai. Dabar Prie pinigus.